2018 m. spalio mėnesį vyks sinodo asamblėja – jaunimas, tikėjimas ir pašaukimo atpažinimas. Ta proga yra parengta apklausa, kurios rezultatą atspindės mūsų šalies jaunimo situaciją. Ši apklausa sudaro galimybę jaunimui nuo 16 iki 29 metų papasakoti apie save, savo svajones bei rūpesčius. Kviečiame tave skirti 15 minučių ir užpildyti šią apklausą. Apklausą galima rasti www.jaunimodienos.lt. Nepamiršk pasidalinti su draugu, broliu, sese ar savo bendruomenę šią apklausą.